exciting to be here. Labai nuostabu čia būti. We were on camp this past week with everyone. Stovykloje, kai buvome praeitą savaitę, Can I just say, there's a bunch of fiery people in this church. tiesiog noriu pasakyti, kad čia yra daug ugningų ir užsidegusių žmonių šitoje vietoje. Fiery, hungry Užsidegusių, alkanų people. žmonių. So I just want to honor you for what you've pursued and pressed in for in the kingdom. Noriu pagerbti jūs, kad jūs to siekite ir kad veržėtės į tai. Honor your leaders. Pagerbti jūsų lyderius. Thank you for the cost of what the cost you've paid. Ačiū už kainą, kurią sumokėjote. It's amazing watching what the young people are stepping into. Yra nuostabu matyti, į ką jauni žmonės įeina. But we know Mes žinome, there's an ease to it yra tame lengvumas because of the prayers dėl maldų and the cost of the previous generation. ir tos kainos, kurią sumokėjo praeita karta. So I just want to honor you for that. Ir dėl to aš noriu jūs pagerbti. I want to honor you for the cost. Aš noriu pagerbti jūs dėl kainos. I want to honor you for choosing love, Aš noriu pagerbti jūs tam, dėl to, kad jūs rinkotės meilę, choosing perseverance, kad jūs rinkotės tą ištvermę, because the Lord hears prayers. nes Viešpats girdi maldas jūsų. And you guys are blessed. Ir jūs esate palaiminti. So it's been an absolute privilege being here, Ir man yra didelė privilegija čia būti. getting to see what God is doing. Matyti, ką Dievas daro šitoje vietoje. It was so fun being on camp. Buvo labai geras laikas stovykloje. People got free. Žmonės gavo laisvę, People got healed. žmonės gavo išgydymą. Who prophesied for the first time? Kai kas iš čia esančių pranašavote pirmą kartą? A few people. Matau porą žmonių. Cool. Nuostabu. It was beautiful to watch the Lord speak through young people. Buvo labai gražu matyti, kaip Viešpats kalba per jaunų žmonės. Because how many of you know there's no junior Holy Spirit? Kas iš jūsų žinote, kad nėra tokio jaunėlio šventosios dvasios? I saw my first miracle at 5 years old. Aš pirmą stebuklą pamačiau, kai man buvo 5 metai. My dad had forgotten my brother lands up in the hospital because of milk. Mano tėtis pamiršo, kad sūnui negalima duoti pieno ir, žodžiu, atsiduria sūnus ligoninėje. And we were in the middle of Zimbabwe O mes vidury Zimbabvės, on the way to a holiday. pakeliui į atostogas atostogauti. My parents started arguing Taigi mano tėvai pradeda ginčytis, because my brother had just eaten an ice cream. nes jų sūnus ką tik pavalgė ledų. So I sat next to my gran and we prayed. Taigi aš atsisėdau šalia savo močiutės ir mes pradėjome melstis. My brother didn't have an asthma attack. Ir mano broliui nenutiko tokia astmos priepuolis, neištiko jo. And he never landed up in hospital again, Ir jis niekada daugiau neužsibaigė ligoninėje. where he had spent multiple weeks of his life till then in hospital. Multiple weeks of his life in hospital Until from that. then, Yeah. O iki tos maldos jisai daug kartų buvo ligoninėje. So at 5 years old, Taigi 5 metai man. I saw my first miracle. Mačiau pirmą stebuklą. But Bet I didn't see very many after that. nemačiau per daug stebuklų po to. But you know what? Bet noriu pasakyti jums. It's because I didn't pray for very many people after that. Iš tikrųjų nesimeldžiau už labai daug žmonių po to. And so what I want to talk to you about today Ir labai noriu pakalbėti apie tai šiandien. is being motivated by love Kad jūs motyvuotų meilė, and not fear of failure. o ne baimė klysti. Because how many of you know Kiek iš jūsų čia esančių žino, that it's for God so loved the world that he gave his only kad son? Dievas taip pamilo pasaulį ir atidavė savo viengimį sūnų. It's the verse we all know off by heart, Tai yra ta Biblijos eilutė, kurią mes žinome iš širdies. but it's for love. It's because he loved the world. Bet jis tai padarė, nes jis mylėjo pasaulį, pamilo pasaulį. And I realized the reason I risked praying for my brother at 5 years old Ir aš supratau, kad priežastis, kodėl aš pasimeldžiau už savo brolį, kai man buvo 5 metai. because we fought like crazy, Šiaip tai mes jau ten muždavomės iki išprotėjimo. but I loved him Bet aš jį mylėjau. and I was moved by love. Ir mane tuo metu pajudino meilė. And I feel like Ir aš jaučiu, kad
We live in a day and age where we fear failure. Mes gyvename tokiu laiku, kur yra labai daug baimės suklysti. And I feel like the Lord is not only, how do I word this? The Lord is beginning to rewire our minds. Ir aš tiesiog matau, kaip Viešpats tiesiog pradeda sutvarkyti, pertvarkyti mūsų protą, We're renewing our minds atnaujinti mūsų protą, to be moved by love. kad mes būtumėm sujudinti meilės. We talked about prophecy this week on the camp. Mes kalbėjome šią savaitę apie pranašystę stovykloje. And it says desire that you may prophesy. Ir Biblija sako, trokškite But before pranašauti. that it says pursue love. Bet prieš tai eilutė sako, siekite meilės. Love Meilės. is the goal. Meilė yra tikslas. Love is always the goal. Meilė visada yra tikslas. Without love we are nothing. Be meilės mes esame niekas. And so this is a journey the Lord's been taking me on. Ir tai yra kelionė, į kurią mane pakvietė Viešpats. I realize I just jumped in, Aš tiesiog supratau, kad aš ką tik taip iššokau, but I feel like you already know me because do you know Brian? bet aš tikiu, kad jūs jau žinote mane, nes jūs pažįstate Brianą, That's my dad. mano tėtį, And you met Dylan yesterday. ir jūs susipažinote su Dylanu vakar. I heard you guys really love Brian. Aš girdžiu, kad jūs mylite Brianą. I love him too. Aš irgi jį labai myliu. Yeah, but I've been raised in the church. Aš užaugau bažnyčioje. I've loved God for as long as I can remember. Aš myliu Viešpatį tiek, kiek atsimenu. Atrodo, visada mylėjau. I accepted him to my heart at least 5 or 6 times before the age of 7. Ir gal 5 ar 6 kartus aš pasikviečiau Viešpatį į savo širdį, iki kol man suėjo 7 metai. So I was definitely saved. Tai aš, tikrai buvau išgelbėta. But I have seen him work in my life. Bet aš mačiau, kaip jis dirba su mano gyvenimu. But there's a few marking moments. Ir yra tokie momentai, kada Dievas pažymi. One of them was where he disrupted all my plans. Ir buvo toks momentas, kada tiesiog Dievas pasuko ir įsiveržė į mano gyvenimą. And sent me to ministry school. Ir išsiuntė mane į tarnystės mokyklą. I grew up in ministry, Aš užaugau tarnavime. so it terrified me. Tai mane tai gazdino. I had all these plans to go make money as an accountant. Aš turėjau daug planų tiesiog uždirbti pinigus kaip administratorė. I love accountants if you're an accountant. Man patinka tokios buhalterija, buhalterės pareigos. But my motivation was not good. Bet mano motivacija nebuvo gera. My motivation was money instead of God. Mano motivacija buvo pinigai, o ne Dievas. So the Lord shut that door Taigi Viešpats uždarė šitas duris and sent me to ministry school. ir pasiuntė mane į tarnystės mokyklą. And everything changed. Ir viskas pasikeitė. I felt like I had probably been motivated a lot by religion. Aš supratau, kad labai dažnai mane motyvuodavo religija. And didn't fully understand how to love people well. Ir taip lyg pilnai ir nesupratau, kaip tinkamai mylėti žmonės. Because how many of you know we can grow up in the church? Kas iš čia esančių gerai žino, kad tu gali užaugti ir augti bažnyčioje. We can be in church every day Gali būti bažnyčioje kiekvieną mielą dieną, and we can forget to love. bet labai lengvai gali pamiršti We mylėti. can forget to love deeply. Gali pamiršti, kaip mylėti stipriai ir giliai. We can forget to see how God sees people. Gali pamiršti matyti žmonės taip, kaip Dievas mato. And so the Lord really refined my heart. Ir Dievas tiesiog dirbo su mano širdim, keitė mano širdį. That everything I would do Kad viską, ką aš darau, would be motivated by love, būtų motyvuota meilės, motivated by God. motyvuota Dievo. Have I failed? Ar man buvo momentų, kada nepavyko? Many times. Daug kartų. But Bet that's what I always come back to. aš visada grįžtu į tai. So this morning, Taigi šį rytą I feel like the Lord aš jaučiu, kaip Viešpats wants to remind us nori mums priminti of our motivation. apie mūsų motyvus. And that's not saying you don't love. Ir aš tikrai nenoriu pasakyti, kad jūs nemylit. Some of you could teach me how to love better. Aš tikiu, kad kai kurie čia iš jūsų galėtų net mane pamokyti, kaip mylėti geriau. But I feel like that's something that the Lord is releasing over your church. Bet aš jaučiu, kad tai yra kažkas, ką Viešpats atpalaiduoja ant jūsų bažnyčios. Even in the capacity of loving each other like never before.
Netgi tokiu pajėgumu, kaip tiesiog mylėti viens kitą kaip niekada anksčiau. I even feel like where you've struggled to love each other, the Lord's giving you fresh vision of how to love the other person. Aš jaučiu, kad tiesiog ten, kur jūs turėjote tokių iššūkių, kaip mylėti brolį sesę bažnyčioje, Dievas tiesiog duoda viziją, kaip tą padaryti. How to call out destiny. Kaip tiesiog skelbti likimą į žmogų. I have so many stories Aš turiu daug istorijų, of where people did not love each other in church, kaip žmonės nemylėjo vieni kitų bažnyčioje. and then they ended up being best friends. Ir tada jie užsibaigė, patapo geriausiais draugais. And they've actually got a lot of their own destiny unlocked from the person beside them. Ir netgi dažnu atveju tiesiog ta draugystė kažką atrakino jų vienas kitų pašaukime. This wasn't what I actually planned on fully preaching. Tai nebuvo, apie ką aš planavau pamokslauti pilnai. I feel like the Lord's releasing that, but He's shifting my message. Aš jaučiu, kad Dievas nori tai atpalaiduoti ir taip keičia mano dabar žinutę, kurią turiu pasakyti. So let's just turn our affections onto Him. Tiesiog pakreipkime savo intencijas, mintis į jį. Hey. Just tell Him you love Him. Tiesiog pasakykite jam, kad mylit jį. Lord, we love you. Viešpatie, mes mylime tave. We love you. Mes mylime tave. Everything we do is for you. Visa, ką mes darome, yra tau. We are moved by you. Mes esame pajudinami tavęs. We are moved by you. Tu mus judini, tu mus vedi. Just tell Him I am moved by you. Tiesiog pasakyk jam, I tu mane move- vedi. I am moved by your heart. Mane veda tavo širdis. I am moved by your love. Mane veda tavo meilė. And any area of my heart Ir bet kokia vieta mano širdyje, that needs refining by love, kuri turi būti atgaivinta ir atstatyta tavo meilės. I pray you would refine right now. Aš meldžiu to atstatymo I tiesiog give you dabar. permission. Aš duodu tau šitą leidimą. Yeah. You guys are going to be known as lovers. Jūs šitą bendruomenę, jūs būsite garsus ir žinomi iš savo meilės. People marked by love. Jūs būsite žmonės pažymėti meilę. And He's doing a softening of hearts right now. Ir jis dabar minkština širdis. He's like softening your heart towards Him Jis minkština širdis į jį and towards people around you. ir į žmonės aplinkui jūs, Where you've maybe placed walls up. kur galbūt jūs užsidėjote sienas. That's from pain or from hurt, from disappointment. Gal tai kilo iš skausmo, iš nusivylimmo. He's just stripping those down. Jis tiesiog greuna tas sienas Because dabar. we know that God was moved by compassion. Nes mes žinome, kad Kristus buvo He wa- sujudintas atjautos. There are times, yes, we're obedient and we choose to follow what He said. Tikrai yra laikas, kur tiesiog mes esame paklusnus ir sekame to, ką jis pasakė mums daryti. But it says in the Word that He was moved by compassion, by But the he- need. Bet Dievo žodis sako, kad Kristus buvo tiesiog sujudintas, vedamas atjautos. How many of you know there's so much need right now? Kas iš jūsų čia esančių žino, kad yra tikrai poreikis? It can feel overwhelming. Gal tai tiesiog, Crippling, stifling, slow us down. gal tai kažkaip gali netgi tokius įdomius jausmus mumise iššaukti, kažkaip mus net surakinti. You did so well there. It can distract us. Tai netgi gali mus kažkaip tai išblaškyti. But his compassion moved them towards the crowd. Daugelį dalykų gali mus išblaškyti, bet tai yra jo atjauta, kuri veda į mines, į poreikius. And there's this invitation again to you. Will you be moved by compassion for people? Ir tai yra jo kvietimas. Ar jūs ves atjauta pas žmonės? Will compassion be your motivator? Ar atjauta bus jūsų motyvas? Will love be your motivator? Ar meilė bus jūsų motyvas? Easier said than done, hey? Yra lengviau pasakyti, nei padaryti. Easier said than done. Yra lengviau pasakyti, nei padaryti. But that's our God. Bet tai yra mūsų Dievas. A lot of my life,
Didžiąją dalį savo gyvenimo I was so scared. aš buvau labai išsigandus, I was scared of stepping out. aš bijojau žengti žingsnį, I was scared of being misunderstood. aš bijojau, kad manęs nesupras, I was scared of failure. aš bijojau suklysti, I was scared. aš bijojau. But God shifted my motivation to love. Bet Dievas pakeitė mano motyvą į meilę. How many of you know you'll risk things a lot greater for love? Kas iš jūsų čia esančių žino, kad reikės didelius dalykus kartais paaukoti dėl meilės? Some of you are married, dating. Kas iš jūsų esate susituokę ar galbūt jau einate pasimatymus? I've seen some people do pretty extravagant things for love. Aš pastebėjau, kad žmonės daro ganėtinai ekstravagantiškus dalykus dėl meilės, They are moved by the one they love. nes juos sujudina tas mylimas žmogus. Their actions are completely different. Jų veiksmai pasidaro visiškai kitokie. You'll watch shy people Jūs pradedate matyti, kaip labai drovų do the žmonės most extravagant proposals. padaro tokius ekstravagantiškiausius pasipiršimus. So there's this invitation for us Tai yra kvietimas mum, to be moved by love. kad mus vestų meilė. And we talked on the camp Mes kalbėjome stovykloje about understanding that we have a good dad. apie tai, jog mes turime gerą tėvą. You all know that. Mes visi žinome tai. I'm not telling you new things, Aš nesakau jums kažko naujo, but bet our view of God mūsų Dievo paveikslas, kurį mes turime, affects what we're motivated by. paveikia mūsų motyvą. Are you motivated by a God that's up in heaven with a stick, Ar jūs esate motyvuotas Dievo, kuris yra danguje su lazda? or a God that really loves you? Ar jūs esat motyvuoti Dievo, kuris labai jūs myli? A God that cares more about your heart Dievu, kuriam rūpi jūsų širdis labiau, than you just doing as he says. negu kad jūs darot, kaip jis sako. It says in 1 Corinthians 13 Pirmame Korintiečiams laiške 13 skyriuje yra parašyta, that without love you are nothing. kad be meilės jūs esate niekas. So if our motivation in everything we do Jeigu mūsų motyvas visame, ką mes darom, yra meilė, is not by love, jeigu nėra meilė, we're missing it. mes tiesiog prašauname. We can serve, Mes galime we tarnauti, can do everything we're meant to, mes galime daryti viską, ką mums yra paduota daryti, and it still ends up meaning nothing ir mes tiesiog prieiname prie taško, kad tai iš tikrųjų visgi nieko if nereiškia. you are not moved by love. Jeigu mūsų neveda meilė. God Dievas is a good dad. yra geras tėvas. If our motivation is love Jeigu mūsų motyvas yra meilė and we step out, we risk it. ir mes žengiame žingsnį, mes kažkur rizikuojame, How many of you have things you feel like he's inviting you into? kiek iš čia esančių žmonių jūs tiesiog jaučiate, kad Dievas į kažką jūs šaukia, kviečia? Places to risk, Į vietas, kur reikia rizikuoti. places to step out. Į vietas, kur reikia žengti žingsnį. He's not going to be disappointed and sad for you trying. Dievas, jisai nenusivils kažkaip jumis, jeigu jūs bandysite. He celebrates you. Jis tiesiog džiūgauja, He jisai švenčia celebrates jūs. that. Jisai švenčia tuos dalykus. He celebrates you risking it. Jis švenčia tai, kad jūs tiesiog bandote. Just like a dad with a bicycle. Lygiai taip pat kaip tėtis, kuris mokina dviračių. If someone falls off the bike, Kažkas nukrenta nuo they dviračio. do not yell. Nepradeda rėkti. A good dad does not yell at a kid for not Geras tėtis nepradeda rėkti ant vaiko, kad jis gerai dviračiu for not nevažiuoja. being perfect the first time. Kad pirmą kartą tobulai nepavyko. He gives some direction, Jis duoda daugiau krypties pushes them off again. ir vėl pastumia. And it's the same for you in here. Ir lygiai tas pats yra su jumis. He is renewing Jis atnaujina some things. dalykus jumise. He's inviting you back into something. Jis vėl kviečia jūs kažkur atgal And he's saying, I'm not worried about how well you do it. ir jis sako, aš nepergyvenu, kaip jums gerai pasiseks tai padaryti. I'm worried that you love first.
Aš esu susirūpinęs, kad jūs geriau mylėtumėt. God's not worried, so let's rephrase that. Dievas iš vis nepergyvena, reikėtų tai perfrazuoti. But he wants you to love first. Bet jis nori, kad visų pirmiausia, jūs mylėtumėte. Will we be a people motivated by love? Kad mes būtumėm žmonės, kurių motyvas yra meilė. Not our fear, Ne mūsų baimė, not our disappointment, ne mūsų kažkokie nusivylimai, not our discontentment, ne mūsų kažkokie nepasitenkinimai, not our fear of what people will think. ne žmonių baimė. He's releasing you to love, Jis nori jūs atpalaiduoti į tokią meilę. but only because he loved you first. Bet reikia suprasti, kad tai yra vien tik dėl to, kad jis jūs pirma pamilo. Yield to him, surrender to him. Pasiduokite jam. We yield and we surrender. Mes pasiduodame jam. We spend time with him. Mes leidžiame su juo laiką. He shows us how much he loves us. Jis atveria mums, kaip jis mus myli. Before Jesus ever did anything, Iki Jėzui kažką darant, as he was baptized, kai jisai buvo pakrikštytas, God said, "This is my son whom I'm well pleased." Dievas pasakė, tai yra mano mylimas sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Before he did anything. Iki jam iš vis kažką darant. So right now, Taigi dabar feel the delight of God in you. pajauskite tą Dievo pasimėgimą jumise. Hear him tell you that I am well pleased in you. Jis sako, kad jis džiaugiasi jumis. Ask him what he thinks of you. Paklauskite jo tiesiog, ką jis apie jūs galvoja. Ask him how much he loves you. Paklauskite jo, kaip stipriai jūs myli. We are a people Mes esame žmonės, motivated by a God kurie yra motyvuoti ir vedami Dievo, who loves us ridiculously, kuris tiesiog beprotiškai mus myli, who loves us powerfully, kuris galingai mus myli. and invites us Ir jis kviečia mus to love the exact same way. mylėti lygiai taip pat. So if you've been someone Tad jeigu tu esi kažkas, that's been told kuriam buvo sakoma, that you're harsh, kad tu esi griežtas, that you're mean, kad esi piktas, I feel like there's specific lies that you've been told. aš jaučiu, kad yra tiesiog melai, kurie buvo išsakyti jums, Not good enough, nepakankamai that have geras. shut down your heart. Ir tai tiesiog užgniaužia, uždarė jūsų širdis. He's stripping those away Jisai tai dabar tiesiog nuima, nuplėšia nuo for you to jūsų. be motivated by love again. Tam, kad jūsų motyvas ir vedimas būtų meilė. Not self-protection, O ne toks savisauga, not disappointment, nenusivylimai, not fear of failure, ne baimė suklysti. but fully motivated and moved by love. Bet tiesiog ta meilės pilnatvė, kuri veda. Because it's real. Nes tai yra tikra. I've been shut down before, Aš pati buvau kažkada užspausta ir uždaryta. scared to love people well. Aš bijojau mylėti taip žmonės pakankamai iki galo. It's not a fulfilling life. Tai nėra pilnavertis gyvenimas. It shuts you off from some of the most beautiful moments. Tai tave uždaro nuo tokių labai labai gražių akimirkų gyvenime. Family is messy. Šeimoje yra visokių problemų. There's a scripture. Yra rašto vieta. Let's look at it because I actually don't know it off by Pažiūrėkime. heart. Proverbs 14:4. Patarlių 14:4. You're like, well, how is this relevant? I'll tell you. Jūs gal sakysite, kaip čia galėtų būti į temą, bet aš jums pasakysiu, kaip į temą. Where no oxen are, Kur nėra jaučių, the trough is clean, ėdžios tuščios, but much increase comes by the strength of an ox. bet gausus derlius gaunamas jaučių jėgoje. When I think of that, Kai aš pagalvoju apie tai, I know that church is messy.
Aš žinau, kad bažnyčioje yra įvairiausių problemų. If there's no oxen, it's empty and it's clean. Jei nėra jaučių bažnyčioje, ten yra švaru ir tuščia. But with much oxen, Bet kur yra daug jaučių, but much increase comes by the strength of an ox. gausus derlius gaunamas jaučių jėgoje. How many of you know church is messy? Kas iš jūsų žinote, People are messy. kad bažnyčia nėra tokia švari, tobula, kad žmonės, jie prisidirba, visko būna. Ox poop. Ir lygiai taip pat jaučiai tuštinasi. The stable was clean with no ox. E, The stable was clean with no ox. Šitas stalas, jisai buvo švarus. Tvartas yra švarus, jeigu jame nėra jaučių. But you did great. Church Bažnyčia is messy. yra netvarkinga. We mess up. Mes suklystame, We have to clean up messes. mums reikia išsivalyti savo tą Don't hear what I'm netvarką. not saying. Don't hear what I'm not saying. Neišgirskite to, ko aš nesakau. Deal with sin. Susitvarkykite su nuodėme. Don't let that fester. Neleiskite tam kažkaip tai bujoti. I'm more talking about mess, Aš labiau kalbu tiesiog apie netvarką. as in with relationships, Kas liečia santykius, miscommunication, kažkokią blogą komunikaciją, heart nesusišnekėjimą, issues. širdies dalykai, offense, įsižeidimai. like issues. Tiesiog tokios problemėlės. Church is messy. Bažnyčios tą turi. We've never been promised a perfect church, Mums niekas nepažadėjo tobulos bažnyčios. but Bet God loves us, Dievas myli mus, loves the church, myli bažnyčią. never expected perfection, Niekada jis nesitikėjo tobulumo, but has equipped us to love each other really well. bet jis įgalino mus mylėti vienas kitą tikrai gerai. Even in the beginning in the Bible, the one time I was, let's rephrase that for you. The one time I was asking God Vieną kartą aš klausiau Dievo, about this verse about the oxen, būtent apie šitą Biblijos eilutę apie jaučius. and he was like, yeah, Chanel, Ir jis sako, taip, Chanel, obviously, savaime aišku, even in the Garden of Eden, netgi Edeno sode, the animals pooped. ten irgi gyvuliukai tuštinosi. How many of us know Kas iš čia esančių žinote, sometimes we think perfection looks a certain way, kad tobulybė turi kažkaip tai atrodyti. but even in the garden there was work Bet netgi Edeno sode buvo darbo. and animals pooped. Ir ten gyvuliukai irgi tuštinosi. A bird could have pooped on your head in the Garden of Eden. Pavyzdžiui, paukštis galėjo praskristi ir tiesiog tave, pasituštinti ant tavęs Edeno sode. This is just how the Lord speaks to me. Man tiesiog taip Dievas prakalba. But sometimes we're so scared of mess Bet kartais mes taip bijome tos that netvarkos, we're too scared to risk. kad mes bijome rizikuoti. Once we start walking in the gifts, Kai mes pradedame vaikščioti dovanose iš Dievo, when we're motivated by love, kai mūsų motyvas yra moved meilė, by God, mūsų vedimas yra it's Dievas, gonna look messy sometimes. kartais bus netvarkos, But bet we do it because we love people. mes tai darome, nes mes mylime We do žmonės. it because we love God. Mes tai darome, nes mes mylime Dievą. 1 Corinthians, Pirmas laiškas korintiečiams. the church is exploding. Bažnyčia tiesiog sprogsta. There's a lot of mess. Yra tiek visko, tokios netvarkos. It's the problems we all want. E, The problems we all want. Tai yra problemos, kurių mes visi norime. The things we pray for. Dalykai, kurių mes meldžiamės. Everyone is speaking in tongues. Visi meldžiasi kalbom. Everyone wants to prophesy. Visi trokšta pranašauti. Everyone wants to share. Visi trokšta dalytis. Everyone wants to understand better. Visi trokšta suprasti geriau. And God's just giving some structure Ir Dievas pradeda duoti struktūrą, of how to love, kaip mylėti. how to love well first, Ir kaip visų pirma mylėti and then how the church can thrive. ir tada iš tos vietos bažnyčia jinai klesti. But He's not shutting it down. Bet jis mūsų neužgesina ir jis neužgesino He's korintiečių bažnyčios. empowering you Jis kaip tik įgalina jūs in love meilėje
to walk out everything He wants you to walk out. Tam, kad jūs įeitumėte ir vaikščiotumėte visose dalykuose, kuriuose Jis trokšta, kad jūs vaikščiotumėte. How many of you have been struggling to love people well? Kas iš čia esančių tiesiog turi problemų mylėti žmonės? Okay. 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 Everyone, Pastor. Okay. Cool. I feel like the Lord's releasing a fresh grace over the church. Aš jaučiu, kaip Viešpats atpalaiduoja tiesiog naują malonę šitoje vietoje. Be aware that that's an attack of the enemy. Aš noriu, kad jūs žinotumėte, kad šitos situacijos buvo tiesiog velnio takos. So just put your hands out right now. Tiesiog pakelkite rankas. Lord, Viešpatie, we just pray for a fresh grace mes tiesiog meldžiamės Fresh naujos malonės, capacity šviežios to malonės, love people well. mylėti žmonės. I pray that you would increase our awareness Aš meldžiu tiesiog, of your love for us. kad tu mums padidintum šitą supratimą, kokią meilę tu mus pamilai. I pray that He would interrupt your days Aš tiesiog meldžiu, kad Jisai sustabdytų jūs dienos eigoje and surprise you with His love for you. ir nustebintų jūs savo meilę. That you would be so moved by love for people, Tam, kad jūs būtumėte vedami so meilės, moved by compassion. kad jūs būtumėte vedami atjautos. There's something He's releasing. Just stay in your space. Tiesiog būkite toje vietoje, nes yra kažkas, ką Jisai dabar atpalaiduoja. There's specific people He's even highlighting to you. Yra netgi yra konkretų žmonės, kuriuos Jis dabar jums išryškina. I feel like He's giving you divine strategies Aš tiesiog jaučiu, kaip Jis jums duoda tiesiog antgamtinės dieviškas strategijas, of how to love those people well. kaip mylėti tos žmonės. There's going to be wild testimonies Jūs turėsite liudijimus coming out of this church iš šitos bažnyčios, of how well they love, kaip jūs mokate mylėti. of people that you have found difficult or impossible. Jūs liudysite apie žmonės, kuriuos jūs pasakėte mintyse neįmanoma. You're going to be watching the soul conversions come into this church. Jūs matysite pasikeitimus, kurie vyks šitoje bažnyčioje. Wild love encounters. Tiesiog tokia beprotiška People meilė. that you least expect. Ties žmonėmis, kur tikėjotės mažiausiai. And the people He's highlighting to you right now, Ir tie žmonės, kuriuos Jis dabar jums iškelia, people you have been struggling to love well, tuos žmonės konkrečius, kur jums buvo sunku mylėti, ar yra sunku mylėti, ask Him right now paprašykite jo dabar for a strategy strategijos, of how to love this person kaip well. mylėti šitą žmogų tinkamai. Ask God how He sees that person. Paprašykite Dievo, kaip Jis tą žmogų mato. Paklauskite Dievo. Let your heart be moved by His. Tegul jo širdis būtų vedama per jūsų širdį. Let your heart be moved by His. Tegul jo širdis jūs veda. Yeah, my invitation to you Mano kvietimas jums is to tell that person how God sees them. būtų pasakyti tam žmogui, kaip Dievas mato jį. That's your homework for the week. Tai yra jūsų savaitės namų darbai. Šiai Is to savaitei. tell that person Yra pasakyti tam žmogui, what God has put on their lives. ką Dievas yra numatęs jų gyvenime. You're not doing it for their response. Ir jūs nedarote to tam, kad gautumėte atsaką iš jų. I have been laughed at Į mane yra nusijuokę, when I prophesy over people. kai aš pranašavau žmogui. I have been laughed at multiple times. Labai dažnai žmonės juokais nuleisdavo mano We don't pranašystės. do it for people's responses. Mes to nedarome, kad turėtumėme lūkesčių, kaip tas žmogus turi tai reaguoti. Jesus would have got off the cross.
Kristus būtų nulipęs nuo kryžiaus. if we did it for the people's responses. Jeigu darytumėme dėl žmonių atsako. He died for people Jisai mirė už žmonės, despite the fact that everyone was spitting on him. nepaisant to fakto, kad Mocking žmonės him, jį spjaudė, iš jo laughing at tyčiojosi, juokėsi iš jo. You were moved by love. Jūs būsite judinami ir vedami meilės. You are not moved by response. Jūs nesate judinami ar vedami Other būtent to people's atsako responses. ir reakcijos iš kito žmogaus. Tai nėra jūsų motyvas. How many of you are finding this a bit challenging right now? Kam tai yra šioks toks iššūkis šiuo metu? That's good. Labai gerai. We love to be challenged. Mums patinka, kada ateina iššūkiai. I really felt like Aš tikrai pajaučiau, with being motivated by love, kad su tuo meilės vedimu he's breaking off fear of failure, jis greuna baimę klysti. fear of disappointment, Tiesiog baimę nusivilti, disappointing God. baimę nuvilti Dievą. How many of you Kiek iš čia esančių are terrified bijote of failing? klysti, suklysti? Okay. Okay. Gerai, Cool. nuostabu. Let's go after these things. Tai tiesiog greukime tos I love dalykus. how honest you all are. Verškimės. Man labai žavu, kad jūs esate tokie atviri. I've pastored for many years. Daug metų pastoriavau, I might be young, nors jūs galbūt esu jauna. but I have watched Aš mačiau so many people overcome fear of failure. daugelių žmonių, kurie perlipa ir sugriauna šitą baimę. One of my friends, Baimę klysti. Harmon, Vienas mano draugas Harman, was terrified of people, jis tiesiog bijojo žmonių. never really let people know him, Niekada neleisdavo žmonėms jį pažinti, būti pažintam. probably a little socially awkward. Buvo toksai netgi toks socialiai keistas. Because he kept people at a distance. Ir jisai visada palaikydavo žmonės per tokį atstumą laikydavo. One juos. day, Vieną dieną he got invited to come and sing over someone. jis buvo pakviestas tiesiog giedoti giesmę virš kažkokio žmogaus, į kažkokį In žmogų. ministry school. Tarnystės mokykloje. There was a group of 40 of us, Buvo grupė 40 žmonių, but he said yes. o jis pasakė taip. He stood there for 10 minutes shaking, Jis 10 minučių prastovėjo drebėdamas. terrified, Jisai buvo tiesiog be galo išsigandęs. absolutely terrified. Tiesiog be galo So išsigandęs. much fear. Tiek daug baimės. But he started to sing. Bet jis pradėjo dainuoti. Not well. Nepuikiai. He's not someone that will be on the worship team. Jisai nebus šlovintojų komandoje. But Bet in that moment, tame momente he broke up with fear, jisai tiesiog sugriovė baimę. and we watched him be transformed before our Ir eyes. mes stebėjome, kaip jis tampa perkeistas mums bežiūrint jį. And you're like, what? By singing badly? Ir jūs gal galvojate, kaip čia perkeistas, kad blogai dainavo. No, it was an opportunity Ne, tai buvo galimybė. for him to not be controlled by fear Tai buvo galimybė jam tapti nebekontroliuojamam baimės. and sing God's love over someone. Ir dainuoti Dievo meilę ant žmogaus gyvenimo. That guy Tas vyrukas was a completely different human after that. buvo visiškai kaip kitas žmogus po to. Social butterfly. Jisai tokia tapo toksai bendraujantis drugelis. Risked it more easily every time. Ir jis vis rizikuodavo, vis lengviau, su tokiu lengvumu kiekvieną kartą. Went on a missions trip with them. Su juo mes keliavome į misinę kelionę. Told him to pick someone out he wants to prophesy over. Ir sakom, išsirink, kam tu šiandien nori pranašauti. Every time he asked if he could just sing over someone. Ir mes vis sakydavom, tai tu kažkaip padainuok kažkam, vat, pagėdok. It's the same for you in the room. Same for me. Ir aš tą patį noriu ir jums pasakyti, ir tą patį noriu savo pasakyti. If fear is holding us back, Jeigu baimė mūsų kausto ir laiko, if there is an opportunity for you to let it go, ir jums ateina galimybė iš to step into išsilaisvinti, that įeikite į tai. and partner with love. Ir tiesiog padarykite sąjungą su meile. Don't stress. Nestresuokite. I'm not going to make you all sing over everyone. Neliepsiu jums čia pradėti dainuoti. You can relax. Galite atsipalaiduoti. There's some like big sighs of relief. Ja, dabar žmonės tiesiog tokie atsipalaidavę patapo labiau. But what I am inviting you into, Bet aš noriu jūs pakviesti. whether you're 10 years old,
nesvarbu, ar jums or 10 whether you're metų, 80, ar jums 80 metų, is to start being motivated by love pradėkite, tiesiog turėkite motyvą, kuris yra meilė, būkite meilės vedami. and not shut down by fear. Ir tiesiog neleiskite, kad baimė jūs uždarytų. It was funny, one of the testimonies from camp, Vienas iš liudijimų stovykloje, there was a girl that came up to me asking how to prophesy. viena mergaitė atėjo prie manęs ir sako, kaip man pradėti pranašauti. She was like, how do I prophesy? Someone prophesied that I would prophesy. Kaip man čia pradėti pranašauti, nes kažkas man pranašavo, kad aš pranašausiu. And so I got her to prophesy, I activated her in the prophetic. Ir aš tiesiog aktyvavau ją pranašiškoje dovanoje ir jinai pradėjo pranašauti. She got an accurate word. It was really simple, but it was accurate, and that girl was really moved and touched by it. Ir jinai pranašavo žmogui ir gavo labai tikslų žodį ir tai buvo paprastas dalykas, bet tas žmogus, kuriam ji pranašavo, buvo labai paliestas. But the next day, Bet kitą dieną fear crippled her baimė vėl ją suparalyžavo. at the thought of prophesying again. Ta mintis, kad jai reikės pranašauti, How ją many of you suparalyžavo baimė. know Kiek čia iš čia esančių žinote, sometimes fear kad kartais baimė is what's standing in the way stovi tarp kažko, of our greatest destiny, stovi tarp mūsų didžiausio pašaukimo kartais, of our calling? mūsų kvietimo, It often is. likimo. It often Labai is. dažnai tai būna. Where your greatest fear lies Ten, kur yra jūsų didžiausia baimė, is actually probably where the Lord is inviting you into. labai dažna atveju Viešpats būtent į tai jūs ir kviečia. I was terrified of certain things. Aš pati asmeniškai be galo bijojau kai kurių dalykų. Nothing more than singing in front of a crowd. Labai bijojau tiesiog giedoti prieš žmonės, But I felt called to worship. bet aš jutau Viešpaties kvietimą šlovinti. But I even got kicked out of choir. Nors mane išmetė iš choro, But bet I had a choice. aš turėjau pasirinkimą. Do I start to pursue it? Ar aš pradėsiu siekti to, Do I start to feel dumb? ar aš pradėsiu jaustis kvailai. How many of you feel dumb when you start something new? Kas iš jūsų jaučiatės kvailai, kai pradedate kažką naujo? You have to push through that. Lyg atrodo, taip turit prasiveršti. Am I choosing to be like a child in this moment? Ir jūs turite priimti sprendimą, ar jūs pasirenkate būti kaip Or vaikas, am I partnering with fear? ar mes pasirenkame sutikti su baime. So there is an invitation to every one of you in the room Taigi dabar šitame kambaryje To jums be a yra kvietimas child. būti kaip vaiku, to overcome fear nugalėti baimę and to step into what you're called to do. ir įeiti į tai, į ką esate pašaukti. I lead worship. I've led worship for years now. Aš ne vienus metus vedžiau šlovinimą, But I had a choice. bet aš turėjau Do I pasirinkimą. partner with fear and be silent for the rest of my Ar aš life? sutinku su baime ir nutilstu visam gyvenimui, Or do I partner with God? ar aš sutinku su Dievu. Because He loves me. Nes jis He myli mane, knows me. jisai žino mane. And it's the same for every one of you in the room. Ir tai galima pritaikyti visiems žmonėms čia Be esantiems. motivated by love. Būkite motyvuoti ir vedami meilės. Be motivated by Him. Būkite motyvuoti ir vedami jo. Do not let fear hold you back. Neleiskite, kad baimė jūs sulaikytų ar užlaikytų. So right now we're going to stand up. Tai dabar mes atsistosime And I'm going to pray over you. ir aš melsiuosi jūsų gyvenimą. I'm going to pray that any fear Aš melsiuosi, kad bet kokia baimė, that is holding you back kuri laiko jūs, leaves. paliktų. Some of you have had like these fearful thoughts just continually going through your mind. Kai Worst ku- case scenarios. Kai kurie iš čia esančių tiesiog turite scenarijus, kuriuose yra baimė ir jie tiesiog sukasi jūsų galvoje pastoviai. And He's releasing you from that. Jis jūs išlaisvina iš to He's dabar. not worried about perfection. Jis nebijo, kad jūs nesate tobuli. He's inviting you to risk it with Him Jis kviečia jūs rizikuoti kartu and su step juo out in love. ir tiesiog žengti meilės žingsnį. Okay, so if you've been struggling with fear, Taigi, jeigu jūs tiesiog turite problemų su baime, just put your hands out in front of you. ištieskite rankas priešai save. Lord, I thank you that you have not given us a spirit of fear, Dieve, aš dėkoju tau, kad tu mums nedavai baimės dvasios, but of love and a sound mind. bet meilės ir sveiko proto. And right now, Ir tiesiog dabar
we just command all fear Mes įsakome bet to kokiai lift baimiai off of these people. pasitraukti nuo šių žmonių. Any fear that has been holding them back. Bet kokia baimė, kuri užlaikė juos. Would you reveal any lies Tiesiog tegul jinai atsiveria, visi melai tegul dabar atsiveria. that they're believing? Visi melai, kuriais šitie žmonės tiki, tegul dabar pasirodo ir atsiveria. And cement the truth of who they are. Ir tegul ateina tiesa į tas vietas. Just say right now, Tiesiog išpažinkite. fear, Baime, I break up with you. aš nutraukiu bet kokius saitus su tavimi. I renounce you. Baime, aš tavęs atsižadu. I recognize you. Baime, aš tave atpažįstu. And you have stolen from me for too long. Ir tu vagi iš manęs per daug ilgai jau. And I command you to leave. Ir aš įsakau tau pasitraukti. Leave. Pasitrauk. And Lord, I pray right now that love Ir tiesiog Viešpatie, aš meldžiu, kad meilė would just saturate every mind and body in this room. tiesiog atrastų kiekvieną protą ir kūną šitoje vietoje. That we would be moved and motivated by love. Kad mūsų vedimas ir mūsų motyvas būtų meilė. And I pray for boldness and courage Ir aš tiesiog meldžiu tokio narsumo ir drąsos. to step out in love this week. Tiesiog žengti drąsos žingsnius meilėje. To be moved by heaven and to respond. Kad būtų tiesiog, kad būtumėm sujudinti dangaus ir kad atsakytumėm taip. Hey. Yeah. You are moved by love. Dabar jūs veda meilė. Motivated by love. Jūsų motyvas tampa meilė. And so just even in a space of thanking him, Tiesiog netgi tame dėkojime begin to ask him. pradėkite prašyti jo. Ask him, Prašykite jo. how would you like me to step out this week? Kaip tu norėtum, kad aš būčiau drąsus ir žengčiau žingsnį šią savaitę? How can I be moved by love? Kaip aš galėčiau būti šią savaitę vedamas meilės? And he's going to tell you something. Ir jis jums pasakys kai ką. And I encourage you Ir aš drąsinu jūs to do it. padaryti tai. Because fear may pop up again this week. Nes gal baimė vėl iškil šią savaitę. But it's your choice to partner with it or not. Bet tai yra jūsų pasirinkimas sutikti arba nesutikti su ja. And I recommend you partner with heaven. Ir aš labai jums rekomenduoju sutikti su dangumi. I recommend you let love dictate your moves. Aš rekomenduoju ir patariu jums, kad meilė diktuotų jūsų veiksmus. And know that God is not concerned about how successful your risk looks like. Ir tiesiog žinokite, kad Dievas nėra susirūpinęs, He is just proud of kaip you. šitas žingsnis ir surizikavimas atrodys jūsų And all gyvenime. He asks Jis didžiuojasi is jumis. for you to love. Ir visa, ko jis prašo, yra tai, kad jūs Love above it mylėtumėt. all. Mylėtumėt labiau negu bet ką. Love people well. Mylėtumėte žmonės. He loves you. Jis jūs myli. He loves you. Jis jūs myli. Tell the person next to you, He Pasakykit loves savo you. kaimynui, jis jūs myli. He is moved by your heart. Jam patinka, jisai gėris jūsų širdimi. Tell them they are bold and courageous. Pasakykit savo kaimynui, tu esi narsus ir drąsus. Tell them that they are fear fighters. Pasakykite savo kaimynui, kad jie yra baimių nugalėtojai. You're going to see a lot of people set free from fear. Jūs matysite daug žmonių be išsilaisvinančių iš baimės. Tell another person you are motivated by love. Pasakyk dar kitam kaimynui, tavo motyvas yra meilė. You are moved by love. Tu esi vedamas meilės. Yeah. Yay. Thank you guys for having me. Ačiū, kad šiandien davėte man galimybę. You guys are powerful. Jūs esate galingi žmonės. Powerful lovers of God.
galingi Dievo mylėtojai. God is going to use each one of you mightily. Dievas kiekvieną iš čia esančių panaudos galingai.